Sūrski, paklausykit, ką nustatė psichologai. Kad žmogus būtų laimingas, jis turi daugiau mylėtis ir mažiau dirbti. Ką jūs į tai? Mylėtis, patikslinkit čia, ką daryti mylėtis? Nu, mylėtis su savo boba, nu, lovai. A, miegoti. Ne, ne miegoti, nu, mylėtis. Nu, gal parodė tau aiškiau, va, tu po stalu žiūrėk, va. O. Šitą? Nu. Tai jūs taip ir sakykit, kodėl iš karto jums nesakot? Na, kaip gerai, dabar viskas aišku. Ką tie dar psichologai sako? Psichologai sako, kad žmogus, norintis būti laimingas, turi daugiau mylėtis ir mažiau dirbti. Nu, tai aš tai taip ir darau, tik tais, vat laimės didelės kaip tais nejaučiu. Nu, kiek ilgai jūs mylitės? Ašai? Kokias 5, 7 minutės. A va čia ir yra pono bėda. Vat tamsta, kad būtumėt laimingas, turėtumėte mylėtis 1 valandą ir 45 minutės. Čia per mėnesį? Taip šiai. Per dieną? Per dieną. Aš tiek darbę nedirbu. Čia 1 valandą, 5. Vat užtėti, jūs ir esate nelaimingas. A jūsų psichologai, atsiprašant, pagalvojo, kad mano, pavyzdžiui, bobai gali būti migrėna, kad pas mumis gali būti nekalbadieniai, užpiktadieniai ir panašiai, jiems be pigų drapstytis sausais skaičiais į savo šiltų kabinetų. O kai žmogus gyvenime susiduri su žiauria realybė, kokia yra mano žmona, tai kas tada? A jūs nesikaršiuokite. Nesikaršiuot. Kai kokie tais psichologai lenda į mano lovą, a ne? Ir kai aš būdamas visiškai laimingas su 5-7 minutėm, a jie iš manęs reikalauja 1 valandą 45 minutės ir man būti laimingam, spjaut jums dabar į snukį. Čia ne aš pasakiau, aš taip nesugalvojau. Čia psichologai taip sugalvojo. Bet jūs irgi dėl to kaltas, kad... Aš jūsų šiek tiek bijau. Eikit iš čia.